daugiausiai tai domina ir iš Kernavės rasų istorinių nuotraukų, kur vyksta apeigos, tai ko gero pats įdomiausias būtų momentas pamatyti rasos šventę Kernavėj. Ar iš vis nėra fotografijų? Tai ten beveik, galima sakyti, yra ten pora tų nuotraukų, bet jos dabar aš šiandien neturiu jų. Tai va, tai čia dabar, o šitas nuotraukas galima pažiūrėti, ne? Čia yra 85 metai. Čia visi suvažiavo į Musteikos kaimą, kur mes tenai turėjom savo, kaip sakant, namelį. Ir ten mes rengėm tokią vakaronę, suvažiavom. O tas namelis, kieno, kam jis priklausė? Čia labai gražiai jisai etnografinis. Mūsų, jo. Nu, čia Braziulis stovi, čia yra Svidinskas stovi, čia šita kaip jinai, ta kaunietė. Vienu žodžiu, čia mūsų seni draugai, taip. Dabar mes čia įdomi nuotrauką, 79 metais. Reiškia, mes aplankėme aukurą, matot, paverstas aukuras su dubeniu. Mano draugas girininkas, jisai irgi domėjosi ten matuodamas miškus. Ir jis man pranešė, sako, aš radau aukurą, o čia Vilniaus pakraštyje. Dabar šiandien ten yra... Tam prie Santariškių visai, ten netoli. Bet dabar jau ten jau apgyvendintas jau rajonas. Bet tenai mes aplankėme tą aukurą. Jis toksai klasikinis, su dubeniu. Galiu, mėginu čia. Taip, reiškia, Matulis. Čia Rimantas Matulis stovi. Kas čia dar? Čia Rimutė Inijos sesuo. Čia mūsų mergaitės, va. Ugnė Indrė. Čia. Nu, praktiškai viskas čia. O kur tas dabar akmuo? Akmuo, va, žiūrėk. Paskui mes jį pastatėme. Va šitą, tą aukuro. Akmenį. Jis buvo pastatytas. 84 metais. O paskui jį paėmė kažkoks tai vienas žmogus ir pasisavino ir nusivežė į savo asmeninį sodą. Bet jis išliko, tai tam sodė dabar kažkur? Yra, jo. Bet tai čia toks didžiulis. Taip, didelis, jo. Gražiai aptašytas. Nu, pavogė. Bet Vykintas Vaitkevičius jį žino, jisai... Matodo žino, jo. Tai va, tai dabar kas... To, irgi tuo metu, žiūrėkit, kas darėsi. 88 metai. Čia yra Almonaitinės vestuvės. Žinot, Almonaičiai. Va, čia jis buvo suorganizavęs grandiozinį tokį ritualą. Čia Rumšiškės ar kur jūs? Dabar aš neprisimenu. Dabar kas čia yra? Čia tokie buvo, tokie Daugpilyje susitikome. Valdis Muktų Pavelas, va šitas va, vidury Trinkūnas. Ir čia vienas iš Daugpilių, toks ir Latvijos patriotai, va tokie, mes su Latvijais daug bendravdavom. Ir kurie čia metai čia neparašyta. Na, maždaug kokie gali būti? Iki sąjūdžio? Jo, iki sąjūdžio, jo, 85 galbūt kokie nors, panašiai. Tai va, dabar toliau. Čia tokių turiu nuotraukų daug, čia yra kaip tik Inijos. Giminė čia susirinkusi. 88 metai. Va čia. Ir mūsų tie maži vaikai, va čia visi čia
čia galbūt Rimgailė, čia ta močiutė, kurios 85 metus dabar šventėme, čia Vaidevutis va, nu va, taip, čia visa ta, ta giminė čia. 88 metai ir kur tai yra? Kelmėje. Kelmėje. Gerai, toliau. Mes dalyvavome šeimų šventėje, čia jos būdavo organizuojamos, mes visi su tais savo drabužiais. Bet kada čia yra, čia sovietiniai nu, laikai? Ne, nu pažiūrėk šitą mūsų, reiškia, vietrą, jai kokie gal dveji metukai čia. Tai va, o dabar jai 20, nu tai prieš 18 metų mano. Gerai, aš tą dedu, tada čia. Čia irgi yra nuotrauka tokia jau kada mes pradėjom kaip reikiant, reiškia, apiekas daryti, reiškia, prie aukuro. Čia yra ant Gedimino kapo kalno, čia daryti nuotrauką. Čia padėsiu. Gerai. Čia mes dalyvavome Gedimino paminklo atidarime aikštėje, 26 metai. Tai va čia. Bet dalyvavote ne šiaip savo kaip žiūrovai, o apeigų atlikėjai? Ne, mes apeigos dalyviai čia buvome. Gedimino paminklo atidarimo metu buvo atliktos apeigos, skirtos Gediminui. Taip. Dabar duok tu man, reiškia, dabar reikia apie tą sunelį, va tą paduok irgi dar. Čia yra, aš turiu porą nuotraukų, kur mano maži vaikai, čia vidury Vaidevutis, 83 metais, ir čia aš turiu nuotrauką 82 metais Vaidevučio, o jisai 89-aisiais jis nuskendo. Dabar liko keturios dukros. Keturios dukros dabar yra. Vat jos yra. Nu, penkios, matai, mano, aš pirmoji, su pirma žmona, aš turiu Žemyną, va čia jinai centre. Čia yra Indrė, kurios dabar mes šventime neseniai vestuves. Čia Ugnė, čia ansamblėtė kokia tai. Tai va, čia. Buvome prieš mėnesį, buvome New York'e, šventėme tenai vestuves Indrės. Tai ten susitiko visos penkios seserys, Žemyna ta vyriausiai, dabar jinai dirba banke Lietuvos. Toliau, reiškia, Ugnė jinai baigė menų universitetą Dubline, ten ir gyvena Dubline. Na, Ugnė, o šitą Indrė, kaip jau sakiau, dirba New York'e, Ernst & Young Company. Toliau Rimgailė, dabar jinai gyvena Kaune, augina du savo vaikus mažamečius. Nu ir kita, reiškia, jauniausia yra Vėtra, su kuria mes dabar dar kartu čia gyvename. Va taip. Rimgailė, jinai ištekėjo už Artūro Sinkevičiaus, kuris yra garsus labai Kaune. Ir kaip etnokultūros mokytojas, ir kaip muzikantas. Aišku, jinai visą tą folklorinę tradiciją toliau tęsia aktyviai. Aišku, nu, visi tie mano vaikai, jie visi turi tą patriotinę pasaulėžiūrą, galima sakyti. Aišku, žinai, ne visi, žinai, jie ten įgyvendina kažką tai tokio. Bet tik tai, kad jų asmeninė tokia nuostata, tokia lietuviška, kaip ir jų tėvų ta nuostata. Gerai, aš noriu dabar parodysiu tai, ką. Man tai didelį įspūdį darė tai, kad aš bendravau su Marija Gimbutienė.
Čia yra viena iš paskutinių jos nuotraukų. Kaune lankėsi, kada jinai čia paskutinį kartą lankėsi. Tai teko su ja pabendrauti. O šiaip su ja bendravau su Gimbutiene jau nuo pat 68 metų. Ir tai laiškai susirašinėjome. Jinai sakėsi, kad laikykit mane Ramuvietę. Aš priklausau jūsų judėjimui. Taip sakėme. Čia Norbertas Vėlius, šalia, čia irgi Norbertas Vėlius, čia Antanas Gudelis, o čia tie du žmonės, Norbertas Vėlius ir Gudelis. Tai va, dabar čia šitą reiktų šitą, šitie dar du mano bičiuliai. Atsimenat, aš jums pasakoju apie Sigitą Krivicką, kad mes Marijampolėj vasaromis draugavom tavome. O čia buvo sąjūdžio laikai ir mes nusigrafavome prie tų barikadų, kurie prie Seimo iškilę. Aš čia su Krivicku, o čia su Vaclovu Mikailioniu, irgi mano senas draugas. Va. O su Vaclovu kaip draugavot Mikailioniu? Iš kokių žygių? Jis vis tiek toksai litonistas yra, tai taip, dabar čia yra nuotraukos įdomios. Mes, reiškia, ten aktyviai dalyvavom štai, kada buvo Vydūno perlaidojimas, tada mes ten atlikom tokias, galima sakyti, apeigas, tai buvo 22 metai. O čia iš žurnalo yra nuotraukos, čia. Čia mūsų šita duktė Ugnė eina ir ten daugiau dar. Mes čia budėjome prie karsto Vydūno. Tai va, dabar kas čia toliau yra. Čia aš turiu tokių nuotraukų iš, kada mane išventino į Krivius. Tai buvo 2002 metai. Čia ant to reiškia Gedimino kapo kalno. Čia vyko tokia ta ceremonija išventinimo. Taip. Čia dar irgi. Čia Seimo narys Andriūnas. Jo. Įteikė segę. O čia turiu gražią nuotrauką, kai mes su Vytautu Landsbergiu, Kernavėj, ten mes ten koncertavom ir štai pamatėm einantį Vytautą Landsbergį, mes tuomet pasiūlėm jam paragauti mūsų apeiginio kaušo. Jisai sutiko mielai. Ir nusifotografavo kartu. Kernavėje? Taip, Kernavėje. Jo. Čia nuotraukos. Šis atrodo. Aha. O čia dar tos nuotraukos. Čia mes, įdomu. Jo, čia nuotrauka padaryta. Čia taip yra, žinai. Čia nebeišima mūsų išklyvoja. Bet jinai nusijėmė tą plėvę, žinai. Mes jau galim tai parodyti. Čia aš su vaikučiais, tai buvo galbūt kokiais 76 maždaug metais, 76 metai. Mes ten, aš ten kurį laiką gyvenau. A, nedidį teko gyventi, o pas ką, savo sodybą? Ne, ten pas tokią močiutę. Kelinti metai ten? 76. 76. O šitas labai įdomus yra nuotrauka čia. Čia yra
šita nuotrauka yra, nes ta visą krūvą reikia parduoti. Kas ten, kas tai per stogastulpį? Dabar pasakysiu apie tą stogastulpį. Reiškia, šiai matai, yra tokia, buvo tokia labai garsi aukštaitijos dainininkė Kristina Skrabutėnienė. Jos dainos pačios, reiškia, kaip sakant, seniausios ir gražiausios. Ne tokia kaip ir reprezentantė tokia, Skrabutėnienė. Ir mes sužinojom, kad nors jos giminai čia gyvena dar tenai, ten visai rytinės Lietuvos kampe, ten Tverečiaus kažkur tai apylinkėse. Bet jokio paminklėlio jai nėra, nei kryželio, nei nieko. Tai mes tada Rumšiškėse tenai turim draugų ir mes paėmėm, padarėm talką. Ir ten buvo tas Mickevičius, Audrius Mickevičius, reiškia, mūsų, kuris dalyvaudavo mūsų to veikloje. Tai jis nubraižė mums šitą paminklą tokį ir ten buvo nutašytas iš ąžuolo šitas paminklas ir mes jį pastatėme tenai, jos kapavietėje. Tai jis dabar tikėkime stovi tenai, nes čia pastatyta 9 metais. Čia mirties data, matau, išraižyta yra 1944. Jo, jinai mirė tada. Reiškia, jinai kaip dainų karalienė tokia. Tai mes pastatėm dar vieną to panašų paminklą, tai jau mano giminės dainininkiai. Tai Antalieptės Mariuose yra tokia Bružų kapinaitės. Ir tos mes sužinojome, kad tenai palaido tą žymiausią mūsų, reiškia, iš močiutės giminės, reiškia, moteriškė Marijona Klaščiuvienė. Pasižiūrėjo į dainų rinkinius, tai pamatėm, kad jinai priklauso prie tų svarbiausių dainininkių, vis tų senų, kaip ir Skrabutėnienė, kaip ir Klaščiuvienė. Tai mes tada tą giminaičiais vėl sumetė pinigų ir šitas Sakalauskas Prienų nutašė koplystulpį ir mes tada iškilmingai ten pastatėme, reiškia, Bružų kapinaitėse. Tai taip, kad dviem dainų karalienėm mes pastatėm paminklus. Tai viena Bružų kapinaitėse, tai koks rajonas? Bružai, tai Antalieptės Marios, čia yra kažkur tai Zaras galbūt ten. O šitas paminklas, kurioje vietoje dabar stovi? Tu supranti, aš savo pasakysiu, kas yra. Yra ten tas Rytų Lietuvos paminklų knyga, įtraukti į paminklų sąrašą, ten viskas labai, labai detaliai aprašyta. Tai čia Švenčionių kraštas, Tverečiaus kažkur tai. Tverečiaus kraštas, Žytyje. Jo. Tai dabar žiūrim, kas čia toliau darosi. A, nu vagi, yra mano čia tos Rasos šventės nuotraukos, va. Va, pažiūrėk, Trinkūnas tenai iškilęs kaip koks, tai žinai, pamokslininkas virš visų, kažką tai sako. Ir paskui tenai... Čia 1967-ieji, pirmosios. Taip. Rasos Kernavėje. Jo. Pakankamai žmonių matosi. Nu, ne, jo, gerai. O čia jau prasideda jau iš Šidlausko. O ką čia iškilęs kaip pamokslininkas? Ne, tai aš atsistuoju, aš nežinau, kodėl... Kalba kažkokia. Kažkokia kalba, sakau. Bet kodėl aš taip iškilęs, nežinau, ne tam, ko aš užlipau. O kas čia buvo tie vadovai, kurie čia kalba sakė ir apeigas atliko? Va tą dieną, pirmą tą Kernavės šventę. Kaip atrodė apeigos, kas vedėjas ir kok, ar iš vis nebuvo jokio peigų, surinko visi dainavo ir tiek. Ne, buvo viskas numatyta, parengtas scenarijus. Tai buvo mūsų tas burelis, reiškia, tų aktyvistų, reiškia,
Šalia Trinkūno buvo Alfonsas Andriuškevičius, Vacys Bagdonavičius, Antanas Gudelis. Tai vat mes, tarp kitko, yra panaši nuotrauka ir Gudelių irgi iš to meto. Tai vat mes tą scenarijų sudarėme ir tenai visas apeigas atlikome. Buvo parinktos maldos dievam tenai, žinai, kas prie aukuro turi būti atliekama. Nu ir tuo metu šitas visuomės Šidlauskas, jisai pasirodė mūsų akiratį, va čia viena jo nuotrauka yra. Kuria prasme pasirodė akiratį? Tai kažkoks buvo jubilėjus ir mes pradėjom domėtis Šidlausku ir paskui ten daug kas buvo. Mes tenai darėm ekspediciją, ieškojom prisiminimų apie visuomę Šidlauską Dusetų krašte. Taip, paskui jam paminklą pastatė, ten daug kas buvo padaryta. Kas čia dabar, žiūrėkit. Čia viskas yra čia. Va čia labai ta graži nuotrauka yra iš Rasos šventė. Čia yra Klaudijos Driskiaus, pati įdomiausia nuotrauka. Jinai buvo daryta galbūt kažkokiais tai 80-ais metais. Galbūt jis dabar neprisimenu. Tai va, dabar dar kažkas buvo daugiau. O čia yra gera nuotrauka labai. Žiūrų ansamblis. 70-ais metais koncertuoja šitoj Čiurlionio universiteto salėje. Čia sėdė, matosi, labai visokių žymus lietuviai. Ir atrodo, čia Šalkauskienė ponė, čia Čiurlionytė sėdė. Nu, daug žymių žmonių čia buvo susirinkę. Tada. Čiurlionytė. Ir Šalkauskienė čia? Jo. Taip, kad čia, kad tas žiūrų, tas laikotarpis irgi, žinai, buvo žymus. Nu, čia matai, kokia buvo ta lietuvaitė čia. Net į žurnalą pateko čia mūsų. Kokia čia mergaitė, iš ansamblio, ar ne? Ne, čia mūsų, aš nežinau, Rimgailė ar kuri ta. Aišku, čia. Man atrodo, Rimgailė, jo. Dabar jau visos panašios, jau žinai, tokio amžiaus. Tai va. Tai va čia tėvai. Trinkūnas, čia mano senelis ir mano senelė Veronika. Veronika Barisaitė. Veronika Barisaitė. Tai aš taip prisiminu tik tai pačią Veroniką. Senelis, jisai irgi karo metu, jisai mirė, taip kaip ir mano tėvas mirė karo metu, aš, kaip sakant, vyriškos giminės savo ir neprisimenu. Jie buvo paprasti, kaip sakant, valstiečiai Tauragnų krašto. Taip sakant, paskui jie gyveno Kaune. Kaune gyveno jau ten Smetonos laikais. Mano tėvo tėvai, jie pradžioje gyveno ten, kaip sakant, Tauragnuose, paskui persikėlė į Molėtus, paskui iš Molėtų pagaliau persikėlė į Kauną. Ir Kaune, ten kažkur 30-ais metais, ten jie jau pradėjo dirbti Kaune. Buvo paprasti žmonės, kaip sakant, darbininkai tokie. Tai va, o ten tėvelis mano, ten jisai, ten baiginėjo mokslus, susipažino su mano mama ir jie taip pradėjo tą savo gyvenimą. Ir aš atsiradau tokiu būdu.